kažkas dar vis jungiasi mums ant linijos. Noriu pasveikinti jūs. Šiandien yra antroji diena, kai mes pradėjome įvado mokymus apie John Deere operacijų centrą. Vakar dieną mes pamatėme, kokios yra bendros funkcijos operacijų centro. Visi užsiregistravę į mokymus turėjo gauti nuorodas į tą video įrašą tos pamokos. Taip pat šiandienos pamokos įrašas taip pat yra įrašinėjamas ir jūs jį gausite dienos pabaigoje, kad galėtumėt bet kada pasižiūrėti kažkokią tais galbūt smulkmenėlę, kur kokį mygtuką reikėtų paspausti. Taigi, labas rytas dar kartelį. Šiandien matau visai nebeapsiniaukusi diena, bent jau pas mus vidurio Lietuvoje. Tad, na, matom, kad tie darbų sezonas vis artėja ir šiandienos mūsų tema yra būtent paskyros susikūrimas operacijų centre. Ir vėlgi, kaip jau įprasta, visa tai prasideda mūsų pagrindinėme internetinėme puslapyje www.myjohndeere.com. Ir čia mes matome vat, būtent prisijungimo langą. Ir nuo ko galima būtų pradėti, tai galbūt nuo to, galbūt jau jūs turite John Deere paskyrą, bet esate visiškai pamiršę, tai galima visą laiką paspausti funkcionalumą, pamiršau naudotojo vardą. Galim iš karto ir paspausti, pasižiūrėti, kuo mūsų čia sistema paklaus. Tai įvedame savo elektroninį paštą, kurį mes visą laiką naudojame, ir į tą elektroninio pašto adresą mums bus atsiųsta informacija, kokią paskyrą jūs turite. Sekantis dalykas, kurį mes galime padaryti, tai jeigu mes ir žinome savo paskyros vardą, bet pamiršom slaptažodį, nes kiekvienais metais vis tas slaptažodžio sukūrimas vis darosi sudėtingesnis, nori tai kablelio, tai šauktuko, tai penkių skaičių ir kelių didžiųjų raidžių, tai tokį slaptažodį lengva pamiršti, tai mes vėlgi galim pasinaudoti funkcionalumu, kad pamiršome slaptažodį. Šitoje vietoje mūsų paprašo įvesti savo vartotojo vardą ir sekančiame žingsnėje mūsų paprašo įvesti elektroninio pašto adresą. Ir tada mes tokiu pačiu būdu į tą patį elektroninį adresą gauname vėlgi instrukcijas, kaip prisijungti prie savo paskyros. Jeigu mes visgi tokios paskyros neturime, neprisimenam, kad ją turėjome, arba, pavyzdžiui, norime sukurti naujas paskyras ūkio darbuotojams, kad jie turėtų tam tikras teisės prisijungti prie ūkio paskyros organizacijos, tai reikėtų sukurti kiekvienam darbuotojui po atskirą naują paskyrą. Ir šiandienos mūsų tema ir yra būtent paskyros sukūrimas bei pirmos organizacijos sukūrimas. Tad nieko labai nelaukdami, spaudžiame mygtuką susikurti naują paskyrą. Ir šitoje vietoje nieko labai naujo mes čia nepamatysim. Sistema mūsų prašo įvesti susikurti savo naudotojo vardą. Tai mūsų naudotojo vardas bus Dojus Akademija. Akademija 1. Jeigu jūs norite, galite paraleliai taip pat kurtis dabar vat, savo paskyrą ir žiūrėti, kaip visa tai iš tikrųjų veikia. Arba, kaip ir minėjau, vėliau galėsite pasižiūrėti įrašą ramiai ir tais pačiais žingsniais vadovautis ir praeiti į priekį. Jūsų vardas pavardė, Edvinas Navickas mano atveju, adresas. Rašysime tada turbūt Sitkūnai, savivaldybė Kauno, pašto kodas, iš tikrųjų dabar pamiršau, galbūt toksai, na, žodžiu, įveda mūsų adresą, įveda mūsų telefono numerį, taip pat įvedam savo elektroninio pašto adresą, į kurį vėliau gausime patvirtinimą apie naujos paskyros sukūrimą. Tai Dojus Agro Akademija @gmail.com yra toksai va čia mokomasis mūsų elektroninis paštas. Nusikopijuojam, tai neduoda, reikia du kartus tą patį parašyti. Akademija @gmail.com
Na ir spaudžiame mygtuką tęsti. Na ir dabar sistema, jūsų paskyra jau gali būti sistemoje. Tęsti ir susikurti naują vartotoją spaudžiame. Ir toje sistema dabar va sukūrinėja ir dabar prašo mūsų prisijungti prie mūsų elektroninio pašto dėžutės ir pasižiūrėti, ką mes tenais joje esame gavę. Tai einame į mūsų pašto dėžutę, aš jau ją esu čia atsidaręs, visiškai nauja šviežia. Ir dabar vat, matome, iš John Deere gavome pranešimo laiškelį, patvirtinkite savo naująjį profilį. Spaudžiame ant šito laiško, na ir žiūrime, kad taip yra sukurta paskyra Dojus akademija, jinai yra priskirta prie būtent šio elektroninio pašto. Spaudžiame mygtuką patvirtinti profilį. Ir mes dabar nukeliaujame į sekantį langą, kuriame mums reikia nusistatyti savo slaptažodį. Matau, dar čia kai kur vietomis dar kalbos nėra visiškai iki galo sutvarkytos, tačiau na, slaptažodį mes susikurti tikrai galim. Tai slaptažodis, tuo kažkokį tai sugalvoju, kad nepamirščiau. Slaptažodį taip pat reikia suvesti du kartus tokį patį, kad nesuklystumėt netyčia. Taip pat sistema mūsų prašo sužinoti, pasakyti savo papildomą saugos kodą, taip pat dar kol kas anglų kalba, bet tarkim, na, kokia jūsų mėgstamiausia spalva, galime atsakyti žalia, žaliai geltona. Tai turime saugos kodą ir tada turime savo paskyros vardas pavardė, elektroninis paštas, telefono numeris, adresas. Susikūrėm savo slaptažodį, susikūrėm savo saugos klausimą, spaudžiame mygtuką sutinku ir spaudžiame pateikti. Taigi mes jau iš esmės ir susikūrėme savo pirmąją John Deere paskyrą, kurią mes galime prisijungti prie John Deere sistemos. Galima galbūt išsisaugoti. Spaudžiame tęsti, na ir bandome prisijungti, kaip visą tai atrodo su naujoju, naujaja mūsų paskyra, kaip atrodo visiškai šviežia, šviežiai paleista sistema. Sistema automatiškai jau mus iš karto ir prijungia prie mūsų naujosios paskyros. Na ir kągi mes jau čia matome, kad mes taip pat galime, kaip ir vakar žiūrėjom, kad redaguoti tą, ką mes esam dabar susikūrę, susitvarkyti savo leidimus, ką mes galime leisti John Deere'ui daryti. Šiuo metu mūsų paskyroje jokių mašinų nėra, traktorių, kombainų ir panašiai. Ir turim tas pačias programėlės, kurias galim labai greitai susidėlioti, susitvarkyti taip, kaip mums patogiau, kad operacijų centro programėlė būtų viršui. GD-Link programėlė taip pat būtų viršui, Stellar Support truputį aukščiau, Timber mes medžių nepjaunam, tai tarkim, nu, va, susidėlioti programėlės taip, kad jos būtų truputėlį paprasčiau pasiekiamos. Ir tada sekantis dalykas, kurį reikės mums padaryti šitoje paskyroje, tai eiti į programėlę Operation Center ir susikurti savo pirmąją organizaciją. Ir apie organizacijos teisės mes kalbėsimės rytoj. Išsiaiškinsim, kuo skiriasi paskyra ir organizacija. Bet šiandieną vat, jau mes paskyrą susikūrėme, dabar kūrėmės organizaciją. Organizacija tai galima sakyti kaip po ūkis. Tai jūs kaip po fizinis asmuo turite prisijungimo teisę prie juridinio asmens, tai yra ūkio. Na ir susirandame šalį, tai Lietuva. Vėlgi tas pas prisijungimo mūsų duomenys, spaudžiame mygtuką paskesnis. Dabar mums reikia nurodyti, kokio tipo tai yra organizacija, ar tai yra individualus verslas, nu, kaip ūkininkas, ar tai yra bendrovė,
ar tai yra UAB. Na, tai tarkim, tai laibūna tai komercinė organizacija. Sukuriame savo ūkio pavadinimą. Tai nežinau, kaip čia dabar gražiau užvadinti. Dojus mokosi. Arba moka. Dojus moka. Koks yra teisinis pavadinimas tokios organizacijos, tai mes įsivedam UAB Dojus Agro. Adreso eilutėje mes, jeigu mes esame tvarkingai savo paskyroje susidedę visus adresus, mes galime iš paskyros parsinešti tuos vat, mūsų adreso pašto kodus ir panašiai. Tai šitam lange mes ką įsivedėm, kad tai yra komercinė organizacija, organizacijos pavadinimas operacijų centre Dojus Moko. Tai galėtų būti ūkininkas Petras Petrauskas arba UAB Petro Petrausko ūkis. Taip, iš esmės, taip kaip yra natūroje, taip ir reikia įrašyti. Ir suvedam vėlgi tos organizacijos adresą. Spaudžiame mygtuką paskesnis. Sistema mums išmeta, supažindina mus su duomenų apsaugos teisėmis, taip kaip John Deere'as tas teisės, kaip John Deere'as saugoja jūsų duomenis. Ir čia viskas yra labai aiškiai parašyta, galime tas teisės parsisiųsti, įsisekti į papkę, kad žinotumėm, kaip ten iš tikrųjų viskas vyksta. Pažymime, kad sutinkame su tomis sąlygomis, kad su jomis esame susipažinę ir spaudžiame mygtuką patvirtinti. Ir sekantis dalykas, ko mūsų dabar sistema iš esmės prašo, tai viskas, organizacija yra sukurta, spaudžiame mygtuką atlikti. Ir sistema mūsų prašo atlikti pirmuosius paskyros tokius nustatymus, tai yra laiko juosta ir kiti dalykai, tai bandome pakeisti organizacijos parinktis, nes ten yra keli vienetai, kurie vis dar lieka iš Amerikos matavimo vienetų, tai grubiai keičiame organizacijos parinktis, tai yra dabar, ką mes žinome apie organizaciją, kad tai yra komercinė organizacija, tą, ką mes jau suvedėm, mūsų pavadinimas, organizacijos ID, tai būtent tas skaičiukas, kurio, jeigu, tarkim, norėsite užklausti kažkokio klausimo John Deere'o palaikymo centre, tai būtent jie parašys jūsų organizacijos ID, tai va šito va skaičiuko ir organizacijos adresas, einame į nustatymų skiltį. Ir nustatymo skiltyje reikia kai ką truputėlį pakeisti. Tai spaudžiame redaguoti ir iš esmės, va, jeigu mes operacijų centre pamatome tokio tipo langelį, visą laiką būna kairėje pusėje pasirinkti temos. Šitoje didelėje dalyje bus turinys ir jeigu mes norime tame turinyje kažką tais pakeisti, apačioje visą laiką turėsime mygtuką redaguoti. Tai tokiu pačiu principu visas operacijų centras ir yra pastatytas. Tai spaudžiame mygtuką redaguoti ir dabar mes jau galime pakeisti duomenis, kurie yra šiandien. Tai kiek žinau, mes esame dviem valandom priekyje prieš likusią Europą. Dokumentų paskirtis galime taip pat išsirinkti lietuvių kalbą. Matavimo vienetai, va čia yra britų palikti, tai reikėtų pasikeisti į metrinę. Derliaus pasirinkimas pagal tūrį, na, mes skaičiuojam pagal svorį. Dabar sekantis tokie nustatymai truputėlį svarbesni, kad pavyzdžiui, jeigu mes, tarkim, nusipirkome arba parduodame mašiną, kurioje yra JD-Link terminalas, tai mes, kaip po tos mašinos savininkai ir tų duomenų mašinos savininkai, mes galime pasakyti, kad jeigu, tarkim, aš tą mašiną pardaviau ir jinai yra perkeliama į kito ūkininko paskyrą, kad, na, aš tų duomenų, kad ta mašina yra susikaupusi, nenoriu atiduoti. Tai jeigu ta mašina bus perkelta iš jūsų paskyros į kitą paskyrą, tai jinai, tarkim, ten kiek jinai kūrą sunaudojo, kiek jinai laiko dirbo vienokio ar kitokio režimu, visų tų duomenų kitas ūkis negaus.
Jeigu tai nemanote, kad tai yra kažkoks tai didelis nusikaltimas ar vertingi duomenys, galite tą mygtuką įjungti. Tai reiškia, na, ta mašina ir turės tą savo istoriją ir kai jai bus 5000, 7000 ir 10000 valandų. Rankinis duomenų nukreipimas. Rankinis duomenų nukreipimas reiškia, kad visi duomenys, kurie ateina automatiškai iš mašinos per GD-Link terminalą, jie iš pradžio atsistoja į failų skiltį ir jums reikia patiems paspausti mygtuką procesuoti, kaip sakyt, apdoroti tos duomenys, kad jie atsirastų paskui perimetro ribose. Tai čia arba įjungiam, arba išjungiam, šiaip tai visą laiką jis turėtų būti išjungtas, kad viskas automatu įvyktų. Laukų aptikimo funkcija reiškia, kad mašina gali privažiavusi prie lauko surasti, kad tai yra būtent tas laukas, kuriame aš esu. Galime automatiškai importuoti ežes. Ežes tai čia vertimas yra laukų ribos. Taip pat galime parinkti tokius nustatymus, kad jeigu, pavyzdžiui, operatorius mašinoje kažkokius tai įsivedė super duper nustatymus, ar tie nustatymai yra nusiunčiami į operacijų centrą ir senieji nustatymai yra perrašomi, kaip sakant. Tai mes arba galime leisti, arba galime neleisti tą daryti. Ir AutoPath funkcija, tai yra ta funkcija, kurią dabar John Deere'as pristatė žiemos metu. Ir būtent AutoPath funkcija, jinai leidžia koreguoti AB važiavimo kryptis pagal paskutinį atliktą darbą lauke. Tai jeigu, tarkim, buvo vykdomas sėja pagal nurodytą važiavimo kryptį, tai po sėjos bus, kaip sakant, pakoreguota ta linija pagal būtent faktą, kaip pavyko. Jeigu ten, tarkim, važiavom šlaitais, įvyko kažkoks tais nusileidimas, tai važiavimo kryptis ir bus pakoreguota. Tai arba mes leidžiam pakoreguoti tas važiavimo kryptis operacijų centre, arba neleidžiam. Failų įvardinimas, tai čia iš esmės tokia funkcija, kuri nėra labai didelio tikslo ją keitinėti, nebent, kaip sakyt, jūs vis tiek esate visi ūkininkai, tai jums svarbiausia, kad žinotumėt, kokia mašina tą darbą atliko ir kada tą darbą atliko. Vokietijoje, pavyzdžiui, tie, kurie daro paslaugas, jiems yra svarbu užduoties pavadinimas, kokiame ūkyje dirbo ir kokiame lauke dirbo. Lygiai tas pats paskui tie patys, kur teikia paslaugas, jiems galbūt svarbus yra klientas, ūkio pavadinimas, lauko pavadinimas ir panašus dalykai. Bet mums, kaip ūkininkams, tai pirmas tas nustatymas, jisai pilnai tinkamas yra. Sąlygos šitoje vietoje mes matome, kad šiandieną mes sutikome su John Deere duomenų apsaugos sąlygomis. Partnerių pasirinkimas, tai čia vėlgi yra nustatymas skirtas duomenų apsaugai. Tai kaip pavyzdžiui, jeigu jūsų organizacija, tarkim, turite partnerystę su kita kompanija, kuri jums, tarkim, pardavinėja trašas. Ir jūs tai kompanijai pateikėte duomenis, kaip jūs vykdote trešimo darbus, tarkim, tuos visus trešimo žemėlapius ir panašiai. Ir dabar tos organizacijos vienas iš darbuotojų, tarkim, turi didesnės teisės, negu kad jūs suteikėte įmonei pačiai. Tai va čia va toksai, na, slidus dalykas, apie tai mes kalbėsime daugiau rytoj, kad jūs geriau suprastumėte, kaip mes galime tos duomenis pateikti ir nepateikti per dideliam asmenų, kaip sakyti, kiekį. Tai apie tai mes dar kalbėsime, bet čia toksai labai įdomus tas nustatymas. Ir importavimo parinktis, tai reiškia, jeigu operatorius traktorius kabinoje sukūrė kažkokią tais naują formulę, kad tai yra, ar kaip mes vakar matėm, kad tai yra ne kasas, o kaisas, tai ar leidžiame tokiems operatorių kūriniams ateiti į mūsų gaminių sąrašą kaip panaudotiniams. Tai arba leidžiam, arba neleidžiam. Taigi, organizacijos parinktys tokios, jas visą laiką mes galime surasti. Šitą dabar mes uždarom.
einame į operacijų centro pagrindinį langą. Tai vat mūsų pirmoji organizacija, mes esame prie Sitkūnų ir vat jūs susikūrė naują paskyrą, naują organizaciją, pamatysite vat tokį vat vaizdą, kuriame iš esmės yra tik tais žemėlapis ir daugiau kaip ir nieko. Tai organizacijos parengtis mes visą laiką galime pakeisti, redaguoti būtent šitame skiltyje dojus moko, paspaudžiam ant to krumpliaračio ir vėlgi mes grįžtame į tą patį meniu, kuriame mes galime atlikti tam tikrus nustatymus. Tai nežinau, šiandieną taip kažkaip labai greitai viskas šiaip pavyko pasirodyti. Rytojaus tada pamokos metu mes eisime į sąranką, į komandų tvarkymo priemonę ir tada mes būtent kalbėsim apie duomenų apsaugos lygius, būdus ir kitus dalykus. Taip pat rytoj galėsime netgi prie šitos organizacijos prijungti jūsų paskyras, kad jūs taip pat pajustumėt, ką reiškia, kai gali arba negali kažko tai matyti.